Taigi, kita mūsų pamoka yra teisminė valdžia. Bemaž svarbiausia, bent jau man atrodo, iš valstybių valdžiulė kiekvienoje demokratinėje valstybėje. Taigi, apie ją šiandieną ir pasišnekėsime. Koks yra santykis teisminės valdžios su kitom valstybės valdžiom? Tai yra su įstatymų leidžiamąją valdžią, Seimu ir vykdomąją valdžią, vyriausybę ir prezidentų. Kiek knygučių beskaitysit, surasite vieną labai svarbų pasakymą, kad tai yra vienintelė nepriklausoma ir profesiniu pagrindu formuojama valstybės valdžia, kuri vykdydama teisingumą ne tik užtikrina konstitucinės asmens teisės į teisminės gynybas realizavimą, bet ir kontroliuoja likusias valdžias. Čia yra esmių esmė. Teisminė valdžia formuojama ne pagal principą myliu, nemyliu, patinka, nepatinka, ar panašiai, tos partijos ar kitos partijos, o pagal kompetenciją. Tik tai. Sakyčiau, du dalykai yra svarbus teisėjui – kompetencija ir patirtis. Ne? Žmogus, kuris sprendžia kitų žmonių likimą, nepakanka, kad gerai žinos teisės reikalavimus, jisai turi turėti patirties gyvenime, kad įvertinti aplinkybės ne tik teisinių požiūrių, bet ir faktinių požiūrių, o kokios bus įtakos jo sprendimo priimto ir taip toliau. Bet ne tai svarbiausia. Svarbiausia, kad teisminė valdžia yra profesinių pagrindų formuojama valdžia. Ne politinių pagrindų, profesinių pagrindų. Kas reiškia, kad šita valdžia formuojama atsižvelgiant į kompetencijas kandidatų. Kompetencija spręsti teisinius ginčius. Ne? Nepriklausoma. Kodėl? Nepriklausomumas, kai matysim, vienas svarbiausių bruožų, nes teisminė valdžia galės vykdyti tinkamai savo funkcijas. Tai yra ne tik tai spręsti ginčius tarp asmenų fizinių arba juridinių, arba taikyti baudžiamąją atsakomybę, ar administracinę atsakomybę bylose. Bet tuo pačiu ir užtikrinti kitų valdžių kontrolę, kas yra labai svarbu. Nes tik teismas, niekas kitas negali Lietuvoje, kaip ir bet kokioje demokratinėje valstybėje pasakyti, kad štai, žiūrėk, Seimas priėmė antikonstitucinį įstatymą, ar ne? Arba ministro sprendimas yra neteisėtas. Tai yra išimtinai tik teisminės valdžios kompetencijos reikalas. Dėl to mes galime kartais suprasti, kodėl politikai taip nenori turėti nepriklausomos teisminės valdžios, nes nepriklausoma teisminė valdžia yra realus, tikras ir vienintelis, iš esmės, apynasris politiniam nepamatuotam neteisėtam sprendiniam. Aišku, kam norisi būti kontroliuojama. Bet jeigu mes norime turėti tikrą demokratiją, kuri tinkamai veikia, kurioje valstybės pareigūnai turi atsakomybės, tai be nepriklausomos kompetentingos teisminės valdžios to niekada nebus. Tai štai. Kai kalbam apie teisminę valdžią Lietuvoje, tai ją sudaro trys sudėtiniai elementai. Tai yra, mes turime konstitucinį teismą, kuris atlieka konstitucinę kontrolę. Mes turime bendrosios kompetencijos teismus, tai čia turime, reiškia, apylinkių teismus, apygardų teismus, Lietuvos apeliacinį teismą ir Lietuvos aukščiausiąjį teismą. Tai bendrosios kompetencijos teismai jie yra vadinami. Kokia jų yra svarbiausia paskirtis? Spręsti civilinius, tam tikrus turtinius, neturtinius ginčius tarp fizinių, juridinių asmenų, baudžiamąsias bylas nagrinėti, administracinės tam tikras bylas nagrinėti ir taip toliau. Ir turime specializuotus teismus, visos šitos galimybės įtvirtintos konstitucijoje pas mus. Specializuoti teismai neprivalo egzistuoti Lietuvoje, skirtingai nuo bendrosios kompetencijos teismų, be kurių nėra teisminės valdžios. Specializuoti gali būti steigiami, gali būti nesteigiami. Mes sutinkamai su konstitucijos šimtas, tuoj pasakysiu. Mhm.
12 straipsnio antrąją dalimi administracinių darbo šeimos ir kitų kategorijų byloms nagrinėti pagal įstatymą gali būti steigti specializuoti teismai. Kitaip tariant, specializuotų teismų paskirtis yra užtikrinti tam tikrų specifinių bylų, kur reikia specifinio žinojimo nagrinėjimą tuose specialiais padarytuose, sukurtuose teismuose. Tai pasaulyje mes turime įvairiuosių specializuotų teismų. Mes turime socialinius teismus, kur socialiniai ginčiai dėl visokių pensijų išmokų ir taip toliau nagrinėjami. Vokietijoje mes turime šeimos teismus labai daug, kur šeimos ginčiai nagrinėjami. Administracinius teismus turim praktiškai visose, bent jau Europos valstybėse, ar ne, ir taip toliau. Darbo teismus, darbo ginčiam nagrinėjami. Lietuvoje mes turime vieną specializuotų teismų sistemą, tai yra administracinius teismus, kurie yra skirti ginčiams tarp privačių subjektų, tai yra fizinių asmenų, juridinių asmenų ir valstybės iš kitos pusės nagrinėti. Tai yra ginčius tarp privačių asmenų, tiek fizinių, tiek juridinių, ir valstybės institucijų nagrinėjantis teismai. Mokesčiai, muitai, įvairūs administraciniai aktai, jų galiojimas, negaliojimas ir taip toliau. Tai va, tuo dalyku užsiima administraciniai teismai. Kitaip tariant, administraciniai teismai teigiami tada, kai nusprendžiama, tai yra politinis visiškai sprendimas, kad va, yra tam tikra grupė santykių, ginčių, kurie reikalauja specialių žinių, specialaus pasiruošimo, specialų patirčių ir geriausia būtų, kad nagrinėtų va, tam tinkami teisėjai, kurie yra dirba specializuotų teismų sistemoje. Tai tam mes turime specializuoti teismai, šiandien sudaro dvi grandis, tai yra du apygardų administraciniai teismai ir vyriausiasis administracinis teismas. Taigi, visą teisminę valdžią, kaip sakiau, sudaro trys dalis. Konstitucinis teismas, ar ne, atliekantis konstitucinę priežiūrą. Toliau, bendrosios kompetencijos teismai, nagrinėjantis visus civilinius, administracinius, baudžiamuosius, baudžiamąsias bylas, kurie nėra išimti iš jų kompetencijos ir specializuoti administraciniai teismai, nagrinėjantis ginčius tarp valstybės institucijų ir, sakykime taip, fizinių ir juridinių asmenų. Kalbant apie teisminės valdžios struktūrą pačią, sakykime, pirmiausia apie bendrosios kompetencijos teismus ir specializuotus teismus, tai bendrosios kompetencijos teismų sistema yra įrašyta į Lietuvos Respublikos konstituciją ir tam, kad ją pakeisti, reikia keisti konstituciją. 111 straipsnio, pirma dalis, Lietuvos Respublikos teismai yra aukščiausias teismas, apeliacinis teismas, apygardų ir apylinkių teismai. Jeigu norime šitoj struktūroje kažką keisti, reikia keisti konstituciją. Yra daug įvairių diskusijų, ar čia reikėjo tos keturių grandžių teismų sistemos, ar nereikėjo, bet konstitucija šiandien yra tokia, kokia yra, ir jeigu bus noras kažką keisti, pirmiausia, reiks pakeisti konstituciją. Šita sistema neatsirado iš niekur. Tokią sistemą mes turėjome tarpukario Lietuvoje ir tradicijos pagrindų jinai buvo perimta ir šiuolaikinėje šiandieninėje Lietuvoje. Pagrindiniai teismų, reiškia, funkcionavimo klausimai yra sudėlioti konstitucijoje, bet tik bendriausia prasme, kaip principai, ar ne, valstybinės kalbos principas, viešumo principas, apie tai kalbėsim, reiškia, kaip tam teisėjai yra skiriami, kad apylinkė apygardas prezidentas skiria pritarus teisėjų tarybai, ar ne, ten apeliacinį teismą skiria prezidentas su Seimo pritarimu, aukščiausias teismas formuojamas, reiškia, Seimas skiria prezidento teikimu, specializuoti teismai, čia prezidentas formuoja, viskas čia sudėliota konstitucijoje turime, pagrindinius dalykus, o detalės, jau veiklos, visapusiškas reguliavimas yra įdėtas į Lietuvos Respublikos teismų įstatymą, kuris yra be galo svarbus teisminės valdžios funkcionavimo įstatymas, bei atitinkamus procesinius kodeksus, kur čia jums dar kol kas žinot apie tai nieko nereikia. Bet jūs žinot, konstitucija, teismų įstatymas, du pagrindiniai dokumentai, du teisės aktai. Toliau. Vienas svarbiausių teisingumo vykdymo principų, įtvirtintas konstitucijos 109 straipsnio pirmoje dalyje, kurioje numatyta, kad teisingumą Lietuvos Respublikoje vykdo tik teismai.
teisingumą Lietuvos Respublikoje vykdo tik teismas. Kas tai yra teisingumo vykdymas? At, Konstitucinės teismas 2013 metų savo nutarime taip pasisakė šiuo klausimu, kad teisingumo vykdymas tai yra teismų funkcija lemianti šios valdžios vietą valstybės valdžios institucijų sistemoje ir teisėjų statusą. Jokia kita valstybės institucija ar pareigūnas negali vykdyti šios funkcijos. Teismai, vykdydami teisingumą, privalo užtikrinti konstitucijoje, įstatymuose ir kitose teisės aktuose išreikštos teisės įgyvendinimą, garantuoti teisės viršenybę, apsaugoti žmogaus teises ir laisvės. Vat štai jums. Kas yra pasakyta apie teisingumo vykdymą. Ar ne? Teisingumo vykdymą dar jeigu pridėti šiek tiek, tai galime pasakyti, kad tik teismas turi teisę spręsti, ar ne, tuos ginčus, ar administracinius, ar civilinius, ar baudžiamuosius. Ir tik teismas gali valstybės vardu pasakyti, kaip tas ginčas bus išsprendžiamas. Ir po to, kai jisai yra išspręstas ir sprendimas arba nuosprendis įsiteisėja, jisai privalo būti vykdomas. Ir jeigu kažkas nevykdys, tai valstybė imsis priemonių, kad užtikrinti to sprendimo vykdymą. Va čia yra teisingumo vykdymą. Ne? Na, o grįžtant į senus romėnų laikus, senovės Romos laikus, tai į klausimą, kas tai yra justicija arba teisingumą, vienas iš filosofų yra taip pasakęs, labai trumpai ir teisingai, ir čia aišku, tą turinį mes galime įdėti, kokį norim ir šiandien, bet teisingumas yra tada, kai kiekvienam duodama tai, kas jam priklauso. O čia yra pagrindinė teismo funkcija, sudėtinga labai, reikalaujanti daug išminties. Teisingai nuspręsti, kas kam priklauso ir kas kam nepriklauso. Ir toli gražu įstatymai ne visas situacijas aprašo ir surašo, kas kam priklauso, nepriklauso. Taigi, antras labai svarbus principas teisminės valdžios funkcionavimo, šalia to, kad teisingumo vykdo tik teismai, jeigu mes norime, kad tas teisingumas būtų vykdomas tinkamai, turi būti užtikrinamas teismų nepriklausomumas. Ir štai Konstitucijos 109 straipsnio antrojo dalyje yra labai aiškiai pasakyta. Teisėjai ir teismai, vykdydami teisingumą, yra nepriklausomi. Tai yra kertinis, noriu pabrėžti, svarbiausias teisminės valdžios funkcionavimo principas. Nes jeigu šito dalyko nebūtų, kaip garantijos, kaip įpareigojimo, tai būtų sudarytos palankios sąlygos, priiminėti sprendimus tokius, kurie labiau neteisingumu rūpinasi, o rūpinasi kažkokiu tai grupių interesų įgyvendinimu, politinių sprendimų įgyvendinimu kažkokiu galbūt ir panašiai. Tai su viskuo tuo teisingumo vykdymas neturi turėti nieko bendro. Teisingumo vykdymas turi būti visiškai laisvas nuo politikų norų, pirmiausia, nuo politikų norų, nuo politikų įtakų, ir aišku, nuo šalių įtakų. Irgi tas yra labai svarbu. Ką pasako Konstitucinis teismas apie nepriklausomumą teisminės valdžios? Kad tai yra vienas iš esminių demokratinės teisinės valstybės principų. Tokioje valstybėje socialinis teisminės valdžios vaidmuo yra toks, kad teismai vykdydami teisingumą privalo užtikrinti konstitucijoje, įstatymuose ir kitose teisės aktuose išreikštos teisės įgyvendinimą, garantuoti teisės viršenybę, apsaugoti žmogaus teises ir laisvės ir pirmiausia jas apsaugoti nuo valstybės savivalės. Tas yra labai svarbu. Dėl to yra labai svarbus teisminės valdžios nepriklausomumas nuo valdžios, nuo valstybės valdžios kitų valstybės valdžių. Kad galėtų žmogų apginti nuo valstybės. Toliau. Kalbėdamas apie teismų nepriklausomumą, vėlgi Konstitucinis teismas 2001 savo metų nutarime, sako, teisėjų ir teismų nepriklausomumas yra ne privilegija. Tai yra viena svarbiausių teisėjo ir teismo pareigų, kylanti iš Konstitucijoje garantuotos asmens teisės turėti nepriklausomą ir nešališką ginčio arbitrą. Noriu dar pasakyti, kad šita teisė taip pat yra garantuota ir užtikrinta Europos žmogaus teisų ir pagrindinių laisvių konvencijoje, kurią Lietuva yra ratifikavusi ir įsipareigojusi vykdyti.
visais lygiais. Teisėjo nepriklausomumas yra užtikrinamas nustatant teisėjų įgaliojimo trukmės neliečiamumą, teisėjo asmens neliečiamumą, socialinio pobūdžio garantijas, įtvirtinant teisminės valdžios kaip visavertę savivaldą, finansinį ir materialinį techninį aprūpinimą. Šis principas reiškia, kad įstatymų leidėjui tenka pareiga nustatyti tokią visumą teisėjų ir teismų nepriklausomų užtikrinančių garantijų, kurios užtikrintų teismo nešališkumą, priimant sprendimą, neleistų kištis į teisėjo ar teismo veiklą įgyvendinant teisingumą. Taigi, kas čia pasakyta? Ne? Kad du svarbus dalykai. Pirma, kad teisėjo nepriklausomumas yra pareiga. Ne teisė, ne privilegija, ne malonė kažkokia daryti, ką nori, o pareiga teismo ir teisėjo būti nepriklausomu nuo valdžios ir nuo šalių. Tas yra be galo svarbus dalykas. Spręsti turi teismas, vadovaudamasis įstatymu, teise, teisingumu, o ne kažkieno tai politiniais ar panašiais norais ar kitais motyvais vadovaujantis. Tai va tam, kad tas nepriklausomumas būtų užtikrintas, turi būti garantuota visa eilė priemonių. Nu, žinot turbūt tokį seną poskį, nemaitinsi savos kariuomenės, maitinsi svetimą. Tai čia lygiai tas pats, labai galbūt kartais atrodo toks žiaurus posakis, neaprūpinsi materialinį, nebus teisėjui užtikrintas materialinis aprūpinimas, atsiras kas užtikrins. Visą laiką kaip kontrargumentas sakoma štai, bet tai net ir jeigu geras algas mokėsim, vis tiek atsiras kyšininkų, taip, be abejo greičiausiai. Bet jeigu yra tinkamas materialinis aprūpinimas, jau mes galime stengtis prisikviesti į teisminę valdžią tuos žmonės, kurie, turėdami tinkamą normalią algą, nepasiduos jokioms įtakoms. Įsius visus įtakotojus velniok, tiesiai išėsiai sakant. Tai va, tai čia yra labai svarbi garantija. Lygiai taip pat negalėjimas politikų, tu ne taip nusprendė, tik mes tave atleisim, negali. Konstitucijoje yra išsamus sąrašas atveju, kada teismas, teisėjas gali būti atleidžiamas iš pareigų. Ir ten nėra nei vieno atvejo, kurį galima būtų pritraukti, sakykime taip, prie situacijos, kai tu ne taip išsprendėjai bylą, mes tave atleidėm. Ne, yra absoliučiai statuso šitoje vietoje neliečiamumas ir politiniai sprendimai negali turėti įtakos šitoje vietoje teisėjo likimų ir panašiai. Yra arba įgaliojimų pabaiga, 65 metai, va, tai sukako amžius, tai jau tada įsipensi. Tai štai ir visą keilę kitų priemonių, kurios turi užtikrinti tą teismo saugumą, teisėjo saugumą ir supratimą, kad niekas nieko man, jeigu aš vykdau tinkamai teisingumą, padaryti negali. Net jeigu tas teisingumo vykdymas kažkam labai labai nepatinka. Tas yra be galo svarbu. Nes tik nuo to, pirmiausiai nuo to, priklauso, kiek mes pasitikėsim savo valstybę, kiek mes būsime ramus, kad mūsų teisės bus apgintos, jeigu ką. Labai svarbi teismų nepriklausomumo sistemos dalis yra savivalda teismų. Taip, ja čia dabar daug nešnekėsiu, bet konstitucijoje yra įtvirtinta viena, reiškiasi, savivaldos institucija svarbiausia, tai yra teisėjų patariamojų institucija, kuriame pasakyta 112 straipsnio 5 daly, kad dėl teisėjų paskyrimo, paaukštinimo, perkelimo ar atleidimo iš pareigų Respublikos prezidentui patarė speciali įstatymo numatyta teisėjų institucija. Šiandieną tai yra teisėjų taryba, jinai yra vadinasi, formuojama išimtinai iš teisėjų. Joks teisėjas negali būti paskirtas, paaukštintas ar atleistas, ar perkeltas iš vienos vietos į kitą, be šitos institucijos patarimo. Vėlgi, kaip matom, reikalaujama ar ne bendradarbiavimo iš prezidento su teisminė valdžia. Vienas jisai tų dalykų spręs negali. Ir čia irgi yra kaip garantija nepriklausomumo, ar ne? Tai, kad, reiškia, tu ten priiminėjai tik politinius sprendimus ir stengiasi visaip įsiteikti valdžiai, negarantuoja tavo karjeros, nes tavo kolegos, sėdintis teisėjų taryboje, gali pasakyti, ne, brangusis, už tokius darbus nieks karjeros nedaro. Ir mes nepatarsim prezidentui skirti tavęs aukštesnės grandies teisėjų ir panašiai. Šiaip
tarybos kompetencija yra detalizuota teismų įstatyme, ten turi ir daugiau įvairių galių ir funkcijų, bet pagrindinė yra be abejo šita. Kalbant apie tinkamą teisminės valdžios funkcionavimą, be galo svarbus yra dar vienas principas, tai yra proceso formalizmo principas. Sutinku, kad skamba baisiai, bet labai trumpai esmę pasakysiu. Šitas principas garantuoja, kad joks teisėjas nevykdys teisingumo, šiaip savo lempą pasižiūrės. Atėjau šiandien, man nuotaika bloga, sėdėti čia pas mane, kad ten, nežinau, ten kažkas kažką pasakė, kad skolingas, nu gerai, nenutinga, aš esu jumis dirbti, skolingas viso gero. Ne. Teisingumo vykdymas yra griežtai reglamentuotas, kaip tas vyksta. Ir tai yra jūsų garantija, kad jūs galite prognozuoti, kaip vyks kiekvienos bylos nagrinėjimas, nes jis privalo vykti griežtai laikantis įstatymų numatytų reikalavimų. Ir vat, tie reikalavimai yra surašyti procesiniuose kodeksuose. Yra civilinio proceso kodeksas, sakykime, jis reguliuoja civilinių ginčių nagrinėjimą, baudžiamojo proceso kodeksas reguliuoja baudžiamųjų bylų nagrinėjimą, administracinės teisenos įstatymas reguliuoja administracinių bylų nagrinėjimą ir taip toliau. Tai va, čia yra labai svarbi taisyklė, kad jūs žinote, kad teisingumo vykdymas vyks griežtai pagal nustatytas taisyklės. Kitas labai svarbus dalykas, kalbant apie teisėją, jeigu kalbėjom apie prezidentą, sakėm, tai žmogus, kuris atsisako praktiškai viso savo asmeninio gyvenimo, viso, 5 metam, tai teisėjas, eidamas į teisėjo pareigas, turi suprasti kitą dalyką, kad jam, jo elgesiui, visur, tiek etikos, ne tik teisės, bet ir etikos bei moralios požiūrių, bus keliami žymiai aukštesni reikalavimai negu eiliniam žmogui. Reiškia, tu visur ir visada, pagal tą bendrą principą, turi saugoti teisėjo vardą. Tu negali elgtis bile kaip, nepriklausomai nuo to, ar tu esi teismo rūmose, ar tu esi kieme, ar tu esi aikštėje kur nors, miške, ar dar kur nors. Ir ten tavo elgesiui visą laiką keliamas aukštesnio standarto reikalavimas. Ne? Ir jeigu, pavyzdžiui, nu nežinau, čia vat neseniai nuskambėjo atvejis, kai teisėja, policija pagavo ten 0,1 ar kiek ten promilę viršijusi leistiną normą. Galima 0,4, ten buvo, man atrodo, 0,5. Kas būtų, jeigu tą padaryčiau aš, arba tą padarytų bet koks kitas žmogus. Akivaizdu, kad tai buvo visiškai netyčinis dalykas, žmogus matyt iš vakaro kažką ten truputėlį pašventė, na ir vat nepaskaičiavo, galvojo, kad jau yra visiškai blaivas, o atsitiko kitai. Bet koks eilinis Lietuvos pilietis gautų baudą ir važiuotų namo. Viskas. Čiagi drausmės byla žmogui. Už ką? Jis nedarbo metu, per šventes, nėra, ot būtent dėl to, kad tau, kaip teisėjai, tu pavyzdį turi rodyti visuomeniai. Kaip tu gali teisti kitą, kad jis kažką netaip yra, kaip pats taip darai? Ar ne? Nu, čia tas Biblijos atsimenam, kad kaip tu gali kito akį matyti šapelį, kaip pats rastą nešioji, ar ne? Tai va čia tas principas, tu savo kasdieniam darbe turi kontroliuoti savo veiksmus maksimaliai, kad nekiltų niekam jokių nei mažiausių abejonių, nei mažiausių abejonių tavo etiškumu, morališkumu ir panašiai. Tas yra sudėtinga, tas žmonės labai stipriai veikia, tai nėra labai paprasta tokius dalykus iškesti ir prie to priprasti. Sakykime taip. Tai štai, toliau kalbant apie teisminę valdžią, labai svarbus yra viešumo principas. Reiškia, kad kiekvienas asmuo su kokia 16 metų gali stebėti posėdžių salėje visus teismo posėdžius, jeigu jie nėra uždari, gali susipažinti su visom bylom, kurie yra archyvose, jeigu tos bylos nebuvo uždaras nagrinėjimas. Uždaras nagrinėjimas bylos gali būti žmogaus asmeninio ar šeiminio gyvenimo slaptumui apsaugoti, taip pat jeigu viešai nagrinėjama byla gali atskleisti valstybinę, profesinę, komercinę paslaptį. Nemato, keli atvejai tik tai. Ne? Asmeninis gyvenimas, be abejo, jeigu yra vyksta, nežinau, santuokos nutraukimo byla, sprendžiama su kuo bus vaikas ir taip toliau, tai ne visuomenės reikalas stebėti ir linksmintis kažkokiu čia serialu, žinai, teisme. Ne. Tai yra dviejų žmonių reikalas ir jie turi teisę į tai, kad tyliai ir be
žinių skleidimo į viešumą, šita byla būtų išnagrinėta. Taip pat, kai kalbam apie komercinės paslaptis, ar ne, natūralu, nes tai yra verslo likimas, jeigu mes paleisime viešą nagrinėjimą, tai verslas konkurentai gali sužinoti dalykus, kurių jie neturėtų žinoti. Ir taip pat apie valstybinės arba tarnybinės paslaptis, matyt, tą patį galima būtų pasakyti. Viskas, visais kitais atvejais nagrinėjimas turi būti viešas. Ir kitas principas, tai yra valstybinės kalbos principas, labai paprasta, ar ne, visi procesai Lietuvoje vyksta lietuvių kalba, valstybinė kalba, jeigu asmuo nežino lietuvių kalbos, jam yra garantuojamas nemokamas vertėjas. Už valstybę, už savo pinigus apsiima pareigą šiuo atveju išversti jam žinomą kalbą. Tai va, tiek trumpai drūtai apie teisminę valdžią bendrais bruožais. Ačiū.